Daugiafunkcinis laikiklis neabejotinai yra novatoriška naujovė sąsagų BE Spangen srityje. Jis apima visų dydžių sąsagas, pradedant 14 dydžių iki 24 dydžio, derindamas priešingoje pusėje esančią prispaudimo priemonę, kuri palengvina sąsagų spaudimą ir tikslų centro žymėjimą, jis užtikrina naują efektyvumo ir tikslumo lygį. Jūsų naudai taupomas laikas ir suteikiama aukšta kokybė, kurią leidžia pasiekti multi-aplikator daugiafunkcinis laikiklis. Integruotas magnetas per magnetinį tašką prilaiko BE Spangen sąsagą, todėl ją patogu priklijuoti ant nago. Labai džiugina tai, kad priemonė yra pagaminta iš nelipnios medžiagos, greitai ir lengvai nuvaloma acetonu. Labai svarbu žinoti, kad jos negalima sterilizuoti. Kitaip magnetas praras savo poveikį. Naudojimas. Kad BE Spangen puikiai priliptų prie nago, prieš ją uždedant negalima naudoti dezinfikavimo priemonių. Taip pat negalima daryti pėdų vonelių. Kad BE Spangen būtų tvirtai ir saugiai pritvirtinta, nago plokštelę reikia pašiurkštinti. Tam naudokite korundo arba deimantinio antgalio frezą. Nuriebalinkite ir nuvalykite nagą tamponu, suvilgytų BE Spangen valyklio lašelių. Tada nusausinkite nagą sausią tampono dalimi. Kad nustatytumėte sąsagos dydį, uždėkite multi-aplikator daugiafunkcinį laikiklį ant nago su numatytu matavimo vienetu. Įgaubtas paviršius neturi užeiti ant nago sienelės, bet ir neturi būti per trumpas. Matavimas atliekamas 1–2 mm ant galinių atstumų nuo pažeistos vietos. Šioje vietoje ir klijuojama sąsaga. Pasirinktos BE Spangen centras pažymimas ant nago peštuku. Tiksliai pažymėti centrą padeda matavimo įtaiso paviršiuje esanti įpjova. Naudodami deimantinio arba korundo antgalio frezą, šiek tiek ploniau nušlifuokite BE Spangen šiurkščiosios pusės maždaug 3–5 mm galus. Tai bus lengviau prispausti galus prie nago ir galai neatšoks. Paruoštą BE Spangen paimkite naudodamiesi multi-aplikator daugiafunkcinių laikiklių taip, kad sąsagos magnetinis taškas sutaptų su šio laikiklio magneto vidurio linija. Laikykitės ant multi-aplikator daugiafunkcinio laikiklio pažymėto centro. Dabar visą nagą padenkite naudodamiesi BE aktyvator aktyviklio buteliuko smaigaliu. Aktyviklis būtinas, kad klijai greitai ir tvirtai susigertų. Nedidelė lašelė BE glių klijų užtepkite centre magnetinio taško srityje, jo neišsklaidydami. Dabar apverskite laikiklį aukštyn kojomis. Tai neleis klijams nubėgti ant BE Spangen galų ir prilipti. Dabar prispauskite BE Spangen prie nago vidurio. Laikykitės anksčiau pieštukų pažymėtos linijos. Spauskite BE Spangen ant nago centro maždaug 10–15 sekundžių. Tada atsargiai nuimkite laikiklį nuo priklijuotos BE Spangen. Dabar naudokite spaudimo priemonę priešingoje laikiklio pusėje. Vieną spaudimo priemonės pusę maždaug 10 sekundžių spauskite laisvą sąsagos galo prie nago. Atsargiai pakelkite laikiklį nuo priklijuotos pusės ir pakartokite tą pačią procedūrą su kitu sąsagos galu. Įsitikinkite, kad BE Spangen galai lečiasi su nagu ir nėra atšokę. Galiausiai nuvalykite nagą BE Cleaner valykliu. Taip nuo nago pašalinsite magnetinį tašką ir aktyviklį. Jei priklijavus BE Spangen jūsų pacientas jaučia traukimo skausmą arba nemalonų tempimo pojūtį, vadinasi, ji per stipriai įtempta. Tada turite paploninti priklijuotos BE Spangen galus, o jei to nepakanka, ploninti ją apskritai visą. Privalumas jums. BE Spangen įtempimo korekcija vyksta ant nago. Kai valiklis išdžius, nedelsint užtepkite ploną klijų sluoksnį ant viso nago paviršiaus kaip sandariklį. Klijų sluoksnis išdžiuvo per maždaug 5 minučių. Tada galima atlikti įprastą nagų priežiūrą. Pavyzdžiui, daryti pėdų vonelės, dėti tamponus, tepalo tvarsčius, lakuoti ar tepti kremu.